Tai laba diena visiems susirinkusiems, laba diena tie, kurie skaitys mūsų dvikovą šeštadieninėse vakaro žiniuose, tiem, kurie žiūrės internete. Ir šiandien mūsų apskrito stalo svečiai arba dvikovos vietos, tai Lietuvos Respublikos Seimo nariai, aplinkosaugos komiteto pirmininkas Kęstutis Mažeika ir to paties komiteto narys, šiuo atveju Lietuvos Žaliųjų Sąjunga. Ne, Žaliųjų partijos. Žaliųjų partijos, atsiprašau. Pirmininkas Linas Balsys. Ne pirmininkas, bet tiesiog Seimo narys nuo Žaliųjų partijos. Nu, gerai. Buvau įsitikinęs visada, kad pirmininkas. Politinis lyderis, bet dabar aš jau nebėra. Supratau, gerai, keičias viskas politikai. Gerai, bet kokiu atveju tai yra, galbūt praėjusią savaitę čia, žinias, kad to viešoje erdvėje pasirodė tokia aktualija apie tai, kad Europos komisija pradėjo lygtai procedūrą 17 metais, žodžiu, metų pradžioje prieš Lietuvą, kuri stodama į Europos Sąjungą, ten daug įvairiausių pažadų turbūt įsipareigojo įvykdyti ir tie pažadai nebuvo įvykdyti ir dabar jau gresia bausmė. Tai gal pirmiausia, Kęstuti, pristatykit, kas čia per problemą su mūsų tom valymo tais visais įrengimais, kada gali nelikti ir viešų tualetų, nes aš kiek supratau, tik tai 80% yra prisijungę prie nutekamųjų centralizuotų, vienu žodžiu, šitų kanalizacijos įrengimų pas mus. Ir plus yra viešieji tualetai, prie kurie prie nieko neprisijungė. Na, kalbant, jeigu apie tai, kad neliks viešų tualetų, tai manau tikrai netiesa, jie kaip buvo, taip ir liks. Na, tik tai rūpestį kelia jų, vadinkim, taršumas, kiek jie teršia aplinką, nes na, pagrindinis akcentas šioje vietoje dedamas į aplinkos taršą, nes tai yra vienas pagrindinių taršo šaltinių, tai yra kanalizacija, ką mes turime, ar ne, nuotekos. Tai iš ties buvo tie įsipareigojimai prisijimti, kad na, prijungti 95%, ar ne, ten sutvarkyti tų nuotekų, ką mes turime dabar 80% ir lygtai pradėta ta procedūra, kuri galbūt gali pareikalauti dalies pinigų gražinti, ar ne, kažkokia tai ta bauda ar sankcijos ar kažkaip ten pavadinsim. Bet šiandien dienai turim, na, išsianalizavom ir šiek tiek su ministerija teko man pasikalbėti ir griežčiau šito klausimu, na, kodėl tokia informacija žmonės gauna, kad lygtais, na, bus priversti kažkaip tai lygtais tos jau nusistovėję tradicijos, kas įsirengia kažkokius tai biologinius tuos įrenginius, turės jų atsisakyti, turės prisijungti patys ar dar kažkaip, tai išties, na, tai yra šiek tiek klaidinami žmonės, kad yra kalbama apie mechanizmus, kaip paskatinti žmonės jungtis prie tų, vadinkim, sistemų, tai šitas tikrai yra ir ypač tose vietose, kur buvo investuotos Europos Sąjungos lėšos ir, na, tie žmonės dėl vienokio ar kitokio priežasčių neprisijungiai. Na, daugiausiai tai yra žmonės, kurie, na, gyvena galbūt vieniši žmonės ar pensininkai, kurie nemato to pagrindinio tikslo ir galbūt pagrindinė priežastis tai yra, kad jie, na, tas prisijungimas, kiek vat, bent jau statistiškai skaičiau, kainuoja nuo 500 iki 2000 eurų. Tai išties nemaži pinigai žmonėms ir na, vertinant pagal ekonominę situaciją mūsų, ypač tų mažesnių miestelių, kur tie įrengimai padaryti, žmonės turi šiokius tokius tos vietinę kanalizaciją pasidarę nuotekų, tai jie, na, tas pyktis galbūt dėl to ir kyla. Bet mes ir kalbam, ieškome kompromisų, kad šiuo atveju, na, be abejo, aplinkos apsauga turėtų būti pirmoji vietoje ir na, mes negalime kažkaip tai diskredituoti tų žmonių, jų nekreipti jų nuomonės, kad na, jie turi įsirengę įrenginius, kiti turi ir naujus dabar tuos, nu, vadinkim, jau saugius, sertifikuotus Europos Sąjungos įrenginius, tai na, turim sudaryti jiems galimybę tokią. Ir galbūt jeigu šioje vietoje ko mums trūksta, tai na, ir iš ministerijos galbūt trūksta to tokio paaiškinimo žmonėms, ar ne, to švietimo. Na, jau čia ne pirmas klausimas toks jau iškilęs, kažkaip ta komunikacija toje vietoje šiek tiek stringa ir, na, norėtųsi, kad būtų iškomunikuota žmonėms, nes, na, bet kokiu atveju
poveikis tiem patiems žmonėm, kurie ir gyvena to aplinkoje, turbūt visi suprantam, ar ne, kad jeigu kažkokie tai teršalai paleidžiami į aplinką, tai galų gale apsisuks tas ciklas ir tas teršalas atsidurs to pačio gyventojo lėkštėje, vienokiu ir kitokiu būdu. Tai iš ties, na, tokia tikimybė yra labai didelė ir na, va, tas iš vienos pusės, kad kokybiškai sutvarkytos nuotekos, tai yra prioritetas ir mes šiandien dienai turime žmonėm tai pasakyti, jie turi išgirsti ir suprasti, kad jie ir patys atsakingi už savo sveikatą, už savo aplinką ir saugią aplinką. Ir dėkui, jūs esate. Linai, pačio matymo, čia tik tai man gal taip optimistiškai ir labai teigiamai nuskirdėjo, nes šiaip jau žiūrėkit, pagal protokolą aukščiausias valstybės žmogus prezidentė, tada eina Seimas, tada eina vyriausybė. Bet šiuo atveju kažkaip nusistovėjo, kad premjeras visą laik daugiau valdžios ir ministrai turi. O šiuo atveju Seimo komiteto pirmininkas skaito, kad vyriausybė sulaikės. Tas man tikrai optimistiškai skamba ir kad būtent nors šiaip praktikoje visą laiką, kiek žiūriu, tas lyg tai sugeista vieto. Bet kokiu atveju tai pačio nuomonė, kad dėl šito. Tai aš nežinau, čia ką Kestutis pasakė, turbūt nei prieštarauti, nei planuoti, nes čia tokie žinomi dalykai, objektyvi mūsų realybė. Bet čia, jeigu kalbant apie valdžių grandis, tai šitoj grandy ypatingai dar svarbu paminėti savivaldą. Nes savivaldybės lygmenį tai ir yra tie sprendimai, kur tiesti kanalizaciją, kur netiesti, kaip tiesti, koks rajonas. Aš puikiai žinau, kad net Vilniui, pavyzdžiui, nuvažiuokite Mūrinę Vokę, tai ten yra keli daugiabučiai, kurie iš vis neturi nei vandens, nei kanalizacijos, laukia stovi tas tualetas, baisus, siaubingas, bet ir tą ketina griauti, nes jis atsidūrė privačio žemė. Tai ir tokiem žmonėm, aš kreipiausi į savivaldybę ir į miesto merą, tai gavom atsakymą, kad, na, žinot, čia ta teritorija netikslinė. Žmonės ten yra netikslinė, kurie gyvena, pasirodo. Kas tas tikslinis? Nu, tai matyti, jie neplanuoja komunikacijų plėtros miestui tą pusę. Tai blogai, tai va čia yra, sakyčiau, savivaldos ir vyriausybės turbūt nebendravimas arba nenoras susikalbėti, nes turim ir vyriausybės patvirtintą ten nuotekų tvarkymo planą 17-23 metam. Ten yra tų priemonių numatyta ir finansavimo galbūt iš dalies yra, aišku, jo per mažai, bet labai svarbu savivaldybės požiūris, nes kad galėtų bendradarbiauti kartu su tom vyriausybinėm programom. Tai va tokie dalykai, bet kitas dar dalykas, aišku, būna nuo senų laikų irgi tam pačiam mieste, na, tarkim, Vilniuje šalia Trakų Vokės, jeigu nuvažiuosite, aš kalbu tokius pakraščius specialiai, nes čia yra problema, aišku, ir Šnipiškėse čia galima rasti Vilniuje, kur įstovi padarytas daugiabutis, kurio, na, lyg ir yra ta kanalizacija, bet tos duobės vadinamos tiesiog, na, šulniai tokie padaryti ir iš ten teka iš viso namo nuotekos. Tos duobės užsipildo, persipildo, nedaugėlį lietutis, viskas pakyla į gatvę ir suteka į garažą, į tiem patiem žmonėm. Tai vat Kestutis sakė, lėkštė atsidarė, tai garažė atsidarė. Galbūt bulvės stovi. Ypatinga problema, kur jau čia, sakyčiau, irgi visai ir miesto planavimo, ir vyriausybės politikos nebuvimo problema, tai yra tie vadinamieji kolektyviniai sodai. Vat kas ten dedasi su nuotekom, tai čia jau yra baisu. Yra leidžiamas tyčiškai, netyčiškai, dažnai tyčiškai, nes, kaip buvo minėta, brangiai kainuoja tas įsirengti vietinius valymo įrenginius, tai tiesiog, na, kur nors per Selininkų sodus pervažiuokit, dar kur nors pamatysit, reiškia, labai daug kur tiesiog įkastos tokios metalinės bačkos ir jos arba prarudėjusios, arba sugrėžiuotos į skilutėms specialiai, kad ilgiau neužsipildytų, tai per tas skilutės viskas ir sunkėsi, nesunkėsi į upelį. Kur nors mes kaip žalieji esam irgi tyrimą darę ir protestavę, yra toks Jeruzalės ežerėlis čia Vilniuje, gražus vidury gyvenamo kvartalo, kažkas ten vamzdį atvedęs leido nuotekas, tiesiog, nu, vat, įžūliai, matyt, patingėjo žmogus. Tai va tie dalykai, aišku, tai susiję į kainą ir dėl to reikia aiškios programos. Mes šiaip tai progresas Lietuvoje didelis padarytas, jeigu mes pažiūrėtume kokiais 2000 metais, tai gal tik 20% buvo šalinama prie kanalizacijos, prie tinklų pasijungus. Tai dabar jau turim beveik 80, tai
tai tas yra geras progresas ir kiek čia beliko, to dar porą, reiškia, procentų patiems turėjome, mes tirpsime direktyvos reikalavimus. Aišku, tai, kad pradėta pažeidimo procedūra, tai yra geras ženklas, kad reikia susisgripti. Tai nereiškia, kad tuoj pat reikės čia mums tos milijonus gražinti, bet tiesiog tai yra ženklas, tai šaliai, prieš kurią pradedama pažeidimo procedūra, pradėti kažką daryti, kad būtų padėtis ištaisyta. Tai sakau, čia tiesiog reiktų skurdžiau gyvenantiems žmonėm, dabar pašalpų politika šitoje vyriausybėje kaip ir madinga, panaikino PVM šildymui, jį pristeigė dar daugiau pašalpų, tai galbūt būtų galima sugalvoti tam tikrą paramą, kai buvo stogų programa, šiferinių stogų programa, gana sėkmingai vyko, nors ir su problemom. Galėtų vykti ir tokia... Gerai, bet jau čia pradėjai, kaip daryti, kad būtų geriau. Galėtų vykti, nu tai ir tokia parama. Trečių klausimų tada... Nu taip, tai be paramos nieko nepadarysi. Gerai, bet kokia atveju, kas tu, tai Linas ir paminėjo ten, kad vat, yra ir pats savo kalboj. Gerai, aš pavyzdžiui, nu nepaslaptis, kad Žalių Valstiečių sąjunga rėjo į rinkimus kalbėdami apie skirtumo panaikinimą tarp miesto ir kaimo. Ir čia buvo užsiminta apie provinciją. Aš pats gyvenu kaime ir man kitą kartą, kada paskaitau tokius grasinančius, kad kažkas neįsirengė ten, sakym, šiuo atveju traidelio arba ten, ir kad jiem numatomos baudos. Kartais galvoju, ar tie valdžios vyrai pirmos atvažiuoja į kaimą ir dar supranta, kad ten ar žino, kad tai yra dar tokių namų, kuriuose net grindų nėra slat. Pas mane kaimininiam kaime dar ir tokių žmonių gyvena, iš tikrųjų, kaip ir jūs paminėjote, ten močiutės, kurios ten vienišos, tai būtent keli pensininkų pora, jiem dabar, vat, žinant, mūsų pensijas. Ir ten yra, žinoma, kad kainos kyla įvedus eurą, ten jau ten vos ne geometrinė progresija, kas buvo litais. Ir vat net ir šiandien iš jūsų paminėtų, prisijungimas 500, 2000 eurų. Gerai, eilinis traidenis, kurį gamina Alytui, kainuoja 1500 eurų. Aptarnavimas metam 40 eurų. Aš vos sunkiai įsivaizduoju, kad tokio kaimo sodymo, kaip stovi laikų tualetas, kad tie žmonės sugebės šitą padaryti. Tai, pavyzdžiui, vienu žodžiu, galvojant, aš pilnai suprantu ir Liną, ir patį, kadangi jūs savarot aplinkosaugą, jeigu rūpi ta tarša, bet yra kitas dalykas, socialiniai dalykai, kur tas skirtumas tikrai tik tai nuo miesto ir kaimo tolsta. Ir vat, kaip jūs šitoj vietoj žadate? Na, aš matau, dar tik tai noriu patikslinti jūs, kad nes aš pats įsirengiau irgi tą traidenį, man kainavo gerokai virš 2000, bet aptarnavimas metam apie 300 eurų kainuoja. Vat šiandien dienai, jeigu taip sudėjus, nes kas ketvirtį atvažiuoja, jeigu nebent pats, jeigu kažką ten, kaip sakant, bandai daryti, tai biškį gal pigiau. Konsultavos, kadangi pats mėnesio mėnesį, sakė, du kartus metus, apie 25 eurų. Bet vat, kai kuriais atvejais, kas ketvirtį šiandien jau rekomenduoja tą vadinkim, servisą atlikti ir tai susideda vat, būtent į tą sumą. Tai vėlgi yra papildomi kaštai. Ir jeigu mes kalbam apie provinciją, na, tai turim atskirti dvi grupės žmonių, tie, kurie gyvena nuolat, ar ne, va, tie, na, gal kaimo žmonės ir, aišku, šeimos, kurios va, įsirengia jau ir turi ir skalbimo mašinas, ir indaplovės, ir tų nuotekų padaro tikrai didelį kiekį. Skalbimo mašinas turbūt kiekviena mėnesį. Na, taip, bet ta prasme kiekiai, kalbam apie šeimą, tai yra vaikai, mažamečiai, jeigu dar tai, na, tų procesų daug ir, na, kalbam apie tokius, vadinkim, cheminius elementus, kurių prieš 50, 60 ar daugiau metų jų nebūdavo. Žmonės skaldavo ūkį iš pumailų geriausių atveju ir ten taip toliau. Ir tai būdavo, na, skaldavo upeliuose ir ežeruose ir tos taršos nesijauti. Bet ką dabar turim, fosforo junginiai, chloro ir visi kiti junginiai, visi tie dezinfekavimo priemonės, feiriai ir visa kita, tai yra, na, labai agresyvios priemonės aplinkai. Ir šitoj vietoj, na, turim tada mes nusistatyti ribą, kur kalbam apie, vadinkim, tos vietinius valymo įrengius, kiek jie, na, turi tam tikro, vat, ar tūrio, ar kiek jie kartų iš, jeigu tai kalbam apie kaimo vietovės, kur įrengti šuliniai, aišku, kalbam apie jūsų sandarumą, kad, vat, kaip ir Linas kalbėjo, kad nebūtų prigrėžiotas kilučių, kad tenai 20 metų niekas nevalyta, o ten 3 kubų bačka, nu, tai logiškai, ta prasme, kad žmonės tenai, nu, piknaudžiauja ir galbūt nežinodami savo kenkia tai.
Tai vat šitoj vietoj turim įvertinti ir žmonės turi suprasti, kad na, reikia šitoj vietoj tvarkytis na, ir tuos nuotekas atitinkamai sutvarkyti. Na, kalbant apie vat, priemiešius, tai vėlgi kaip ir kalbame ir su ministerija ir lygtais vyriausybė dėlioja tas matmenis, kad na, šitose vietose turi būti tikrai perduota savivaldybėms atsakomybė ir jie pagal miestų plėtros planus, pagal gyventojų koncentraciją turi tose vietose būtent įrenginėti tuos pagrindinės trasas, kur žmonės jungtųsi. Nes na, jeigu mes palauksime, tada tie visi žmonės, bet kokiu atveju jie įsirengs kažkokias tai vietinės reikšmės, va tas traidenius ar dar kažkokias įrenginius, na ir jau kai mes po 10 metų kažkur tai projekte pravesim, jau jie bus, kaip sakant, apsipratę, pripratę, jie naudosis tom savo ir vėl turėsim analogišką situaciją, kad jiems bus, na, fiziškai, sakys, mums nu, neapsimoka jungtis, nu, ne, kam dabar mums jungtis, jeigu mes jau turim pasistatę už ten 2-3 tūkstančius ir jau, na, kaip sakant, susigyvenę su tuo aparatu. Tai va, tai, na, ta vizija turi būti tikrai, vadinkim, regioniniam lygmenyje, kalbant apie sodų bendrijas, jeigu tai vėlgi, na, lygtai šiandien dienai sodų bendrijos, jos yra, jų paskirtis yra, na, sodininkauti, ten, na, užsiimti augalininkystę ir tai tikrai nėra... Sutikai, šiek tiek įsitarpsiu, kad labai daug nuperka kelis sklypus ir tam gyvena visus namus. Tai va, vėlgi, šitoj vietoj, na, turim tikrai, ir Seimo pirmininkas yra pasiūlęs ir dabar sudaryta vyriausybei iš ministerijų darbo grupė, kur turi būti apsispręsta. Vėlgi, perduoti savivaldybei, tvarkytis tas sodų bendrijų statusą. Ar tai yra sodas, ar tai yra gyvenamoji teritorija. Nes šiandien dienai savivaldybė, jeigu tai yra sodų bendrija, jie neprivalo netgi, ta prasme, neturi teisės fiziškai ten vesti komunikacijų, tiesti kelių ar kitų dalykų, nes tai yra jų bendrija, jie patys kaip toks juridinis vienetas, jie ten patys savo tas veiklą užsiminėja. Tai vat, ir ką mes turim, tai vat ir daugelis žmonių būtent ir padaro, tai nuveda vamzdį į upelį, tai įkasa bačką, pragrėžia dugną ir kitus dalykus. Na, aišku, yra ir gerų pavyzdžių, kaip sakant, kai kurie pasidaro ir tuos įrenginius ir juos sėkmingai eksploatuoja ir tą aplinką saugoja, bet, na, bet iš to taupumo ar iš kitų sumetimų žmonės, na, kartais kenkia savo. Na, aš nemanau, kad iš taupumo kažkas tai savo aplinkui gyvena visai. Vis tik tai čia reikėtų kalbėti būtų apie tą dviejų greičių Lietuvą. Bet valinai, man vat, visą laiką noris užduoti klausimą, kodėl aš pirmiausia sužinau, vat štai Europos Sąjunga mums žada būdas. Aha, nu tai reiškia, nepasidarysit, tai gyventojai turėsit, vienu žodžiu. Ir iš kitos pusės, tai vat, iš karto mes jūs nubauduosim, kadangi būsime Europą, tai vat viską nukreipiam čia. Iš kitos pusės, vat, kad yra kažkokia nedidelė gyvenvietė, pasakysiu kitokių pavyzdžių. Yra koks aktyvus Seimo narys, pramušės tai gyvenime tai didelį mokyklos rekonstrukciją. Nu, nereikia būti išminčiom, kad po 3-4 metų to mokykla neveiks. Tas miestelis irgi įsivaikštantis. Ir dabar staigiai puolam taisyti, va, kaip pasakoma, kaip sakai, yra va, tendencijos, viskas geras. Ir tą miestelį mes normaliai išleidžiam daug pinigų, padarom normalius kanalizacijos įrengimus. Nu, palaimta tas miestelis po 10 metų. Išvažiuoja žmonės. Nu, tai čia, žinai, tai čia tokia problema, kurios, nu, taip negali pasakyti taip arba ne. Tai pagal reikalavimus, jeigu yra ten apie 2000 gyventojų, tai reikia turėti visą miestelį, tokį kaip ir, nu, kad ir lokalį, bet kažkokią ten valymo ir nuotekų tvarkymo įrenginį. Jeigu tas miestelis paskui visas pakils ir emigruos, reiškia, išvažiuos kažkur į Airiją, tai, nu, tai jo neliks, bet tai, nu, gal kažkas kažkada grįž. Ta prasme, nu, reikia žiūrėti, aišku, realistiškai, bet aš už tai ir sakau, kad visų pirma reikia turėti programą ir, na, tam tikrą paramą žmonėm, ypatingai kaimuose, ypatingai neturtingai gyvenantiems žmonėm. Nesvarbu, kad jų vis mažėja, bet, nu, bet jiems vis tiek reikia tos pačios paramos, kad jie galėtų naplanuoti bent jau, kaip jie ten gyvens, kada jie galės sulaukti. Būna, tarp kitko, dar kitas variantas, kur ir turtingai gyvenanti žmonės ir didelius namus pasistatė ir prabangiam kvartalė gyvena. Bet, pavyzdžiui, jie statydami namą, nu, čia Vilniuje Šiaurinės Pilaitės atvejis irgi buvo neblogai susipažinęs, pasistatė žmonės namus ir pasirašė sutartį, kad jie privalomai turės prisijungti prie tinklų, kai tie tinklai atsiras.
Tų tinklų, aišku, iš karto neatsirado, gyvenime atvėrėsi, žmonės prisidarė grįžinių, išsigrėžė, investavo normaliai ir tų valymo ten traidenių ir viską. Dabar ateina laikas jungtis prie tinklų, sako, tai jungtis prie tinklų ir mokėkite vėl pinigus. O ką daryti su tą investiciją, kuri į grėžinį buvo įdėta ir į tuos valymo įrenginius? Reiškia, turėtų būti programa, tai jeigu valstybė stato tokias sąlygas, nu ten konkrečiai yra Neries regioninio draustinio zona ir ten privaloma lyg ir būtų jungtis prie tinklų, ir žmonės jau to sutinka, bet tai tada tą kompensuoti reikėtų kažkokiu tai būdu, nes nu, jie, nesvarbu, kad žmonės, gal jie ir turtingi ir pinigų turi, bet jie du kartus moka už tą, patį, da, už tą pačią paslaugą, kurią jie turi savo padaryti. Tai vat, manau, čia atsakau, čia yra toks truputėlį trūksta sistemiškesnio požiūrio, nors yra ir ministerijų, ir ten ištisi skyriai, ir žmonės dirba, lyg ir strategijas kūrė, ir situaciją žino, kaip pakalbė. Bet to tokio vykdymo lygmenį, aš dar sykį pabrėžiu, bendravimo tarp vyriausybinio programų ir strategijų ir jų vykdymo savivaldos lygmenyje. Ir čia labai svarbu, mes į savivaldos finansavimą atsirėmėm dažnai, aišku, jie sako, pinigų mes neturim. Tai vat reiktų pagalvoti, kokiais būdais, jeigu yra prioritetai, jeigu čia turim vykdyti Europos įsipareigojimus, direktyvos reikalavimus, ta direktyva nieko blogai, tai yra iš tikrųjų gera direktyva ir Europa, mes mum neprimeta tos direktyvos, na, mes patys ją priėmėm, ta prasme perkelėmi savo įstatymus, tai reiškia mes turim vykdyti savo įstatymus. O tai, kad paskui grasinama baudomis, tai na, vienas iš tokių būdų, kaip valstybė priversti, kad jinai vykdytų savo įsipareigojimus. Čia vėlgi tų pačių žmonių labai. Aišku, dažnai Lietuvoje gali viskas baigėsi tuo, kad visos baudos ten krenta ant pačių žmonių pečių, nes, kaip minėjau, jiem reikia už ką nors iš naujo susimokėti. O vietoj to, kad būtų vyriausybės programa ir padarytume, turim tikslą, pasiek 95%, dabar yra 72 nuotekų tvarkymo vandens pasirinkimo, 80, nu tai sudarom programą ir dirbam ir ją pasiekiam ir viskas. Supratau. Gerai, tai paskutinis ratas, nedaug laiko liko, vienu žodžiu, tai ir daug, kad visada tas amžinas klausimas, kaip padaryti, kad Lietuvai būtų geriau ir tie žmonės, kurie neturi pinigų, turėtų ir šitą, nors iš, kada vat, kalbėjau su tiesiog tokio kompanijoje draugų pradėjom šnekėtis, kad štai va dabar tik gėda. Tai pirmas klausimas buvo čia, aišku, kaip ne į temą, sako, o ką ten Seime svarbesnių dalykų neturi, kad užsiima dabar lauko tolėtų, susikiauti ir paudas daryti. Tai pirmas toksai ten yra, nuo žmonių reakcija šiaip jau yra tokia ten yra. Ir ką, dabar baudas duos už lauko tolėtų yra ten. Ir kaip padaryti, kad vat, nu, negazintų šitais dalykais. Jis, nu, aš dar jau šiek tiek išgirdau, kad vat, Lino siūlymas, vat, kad ta, pagalvoti, kaip su šeteriniais stokais vat, buvo kažkaip, kaip ir ant tų žmonių negazdinti, ir kad tas Seimo veidas, nu, turimės gerą aplinkosaugos komitete tų problemų ir urėdijų reformą, vat, su tais pačiais urėdais susidarėm ir saklavitei stovi ten ir presingas didelis iš tų. Nu, dabar viskas metoma pirmuose puslapsiuose ir skaitau žiniasklaidos apie baudas už tai, kad lauko tolėtų pasistatyti. Ja, tai galbūt tai yra iš konteksto, vadinkim, ištemtas dalykas ir tikrai tų baudų, tokių realių, kaip kad mes jau dabar jau nuo Liepos pirmos pradėsime baustusius, tai manau tikrai to nebus ir žmonės turėtų šito vietoj nesigazdinti, bet na, kalbam apie tą susirūpinimą, kurį kelia vat, būtent tas nuotekų patekimas į aplinką įvairiais būdais, tai manau pirmiausia turime kalbėti žmonės šviesti, jiems pasakyti, kad na, jie teždami, jeigu na, ta prasme, pas juos atsitiko toks dalykas, na, kiti galbūt nesąmoningai nesupranta įsikasę ten kažkokią metalinę talpą, jinai per eilę metų jau surūdijus ten 10-20 žemėj ir na, tiesiog tenai viskas sunkės į žemę, jie net nežino to, tai galbūt reikia padaryti kažkokį tai įvertinti būklę, pasižiūrėti ar tenai sandaru ir taip toliau ir manau šitoje vietoje tikrai nereikia bijoti. O kalbant apie skatinimo priemonės, tai na, mes kalbam apie vieną iš tų priemonių, kad na, dabar savivaldybės yra taip, kad jeigu žmogui, nu, pro žmogų praeina tas vandentiekis ir kanalizacija, tai jam privalo, jeigu jisai nori nu, prisijungti, tai turi jungtis ir kanalizacija, ir vandentiekį. Tai vienas kaip alternatyvų, kad paskatinti žmonės prisijungti, kad tvarkytųsi būtent esmė yra kanalizacija, o ne vanduo. Nes na, pas mus Lietuvoje, žinom, vanduo yra tikrai pakankamai geros kokybės ir tas vanduo geras,
tie mūsų gėlasis, netgi gėlasis, daug filtrų nereikia, jisai pakankamai, jeigu ir kažkur ir gręžinį pasidarę žmonės, tikrai pakankamai jisai kokybiškas. Tai šitoj vietoj, kad žmogui nebūtų papildomų išlaidų, mes jį paskatintume, kad jisai mokėtų tik tai už nuotekų išvalymą, o galėtų naudoti savo, jau įrengtų tuo vandens įrenginiu, ar tai šulinys būtų, ar gręžinys, na, jisai pats atsakytų už to, vadinkim, būtų atsakingas na, už savo šeimos narių sveikatą, jeigu tas vanduo kažkokia kokybė prasta, tai, kaip sakant, paliktume jo atsakomybei, bet, na, tai būtų tikrai paskatintų, nes, na, kiek tenka bendrauti ir man su gyventojais ateina, tai būtent ir išsako tą, kad, na, mes tikrai mielai prisijungtume, bet, na, mus verčia jungtis prie dar ir vandenį ir mokėti už vandenį, už tuos kubus, abonementinį mokestį, na, žinot, ir susisumuoja ir pakankamai nemaža suma gaunasi. Tai, na, būtų vienas iš paskatinimo būdų ir, manau, jis tikrai puikiai veiktų. Dėkui. Vienai, vat, sutinku su visko, ką Kęstutis sako, bet, vat, iš karto grįžtų mintim į savo kaimą, į savo kaimininius bažnytkaimis, vat, ten yra. Matau tos žmonės, kur kitą kartą sako, jie vyrai tik todėl, kad kelnes nešioja, nes ten jau degradavę, bomžai, kurie tie kaimo bažnytkaimį parduotuvų, nu, matau, kaip jie gyvena, nu, tu man pasakyk, kaip juos priversti. Yra matyt kategorija žmonių, kurių niekaip nieko nepriversim, bet nu, tikrai kaime ne visi čia tokie yra, nors dabar čia madinga sakyti, kad Lietuva labai geriai išgeria po 18 litrų ant galvos nuo vaiko iki senelio, bet tai pasirodo nėra, čia buvo falsifikuojami tie skaičiai, tai taip tikrai nėra, yra tų visur benamių ir tų valkatėlių girtoklėlių, tai nieko nepadarysi. Bet klausimas buvo nuo to, ką ten Seime veikia, ar nėra rimtesnių darbų. Tai čia žiūrint, iš kam ir žiūrint, iš kur žiūrint. Į mane kaip į Seimo narį tikrai dažnai, kaip į žaliųjų atstovą Seime, į mane dažnai kreipiasi žmonės, kuriem tai labai svarbu, nes kaimynas jam varo savo fekalijas į jo upelį, kuris ją per jo sklypą eina. Ir tada jau Seimo narys labai turi ką veikti ir vietos savivaldai, nes tai yra žmonių interesas, žmonių gerbuvis ir taip toliau. Aišku, jeigu kur nors babutė gyvena vidury laukų, Žemaitijos vidury ir turi tupiklėlę ten ir miške ir daugiau nieko aplink nėra vienkėmis, nu, tai matyt, ten jinai jau 50 metų taip gyveno ir niekas jos turbūt nei jai pretenzijų reikš, nei jinai papulsi tą statistiką, apie kurią kalba Europos komisija. Užtenka gerų savivaldos, žinai, biurokrato atvažiavusio, kuris jai ten prirašys tų baudų, kad ten... Aš, pavyzdžiui, buvau vienoj turizmo, Baltijos jūros valstybėje su turizmo darbo grupiai, tai buvom Alandų salose, kurios na, priklauso su Suomijos teritorijai. Yra dabar nauja netgi turizmo mada įrengti tokius lauko tualetus, kur ten nieko, reiškia, nėra. Ten krenta į kažkokį viskas į tokį uolos išskaptuotą įrengtą gražiai mediniai namukai, bet čia toks yra na, laukinio turizmo, reiškia, grįžto prie tokių ištakų. Tai aš jau sakiau, tai jeigu čia turtingi Suomija važiuoja pamatyti lauko tualetą, tai sakiau, velkam į Lietuvą, reiškia, atvažiuokit tikrai čia pamatysit daug. Bet tai čia sakau, žiūrint, kaip viskas yra tvarkoma, kaip paskui ten yra sutvarkomas tos atliekos ir taip toliau, čia daug yra niuansų, bet aš už tai ir sakau, kad reikia na, spręsti tikrai nesuprimityvinti viskai kito, kad tai ką dabar tai kokiai naštant babutė, kaip minėjau, baudą dėsim, bet reikia kalbėti apie bendruosius miestų ir savivaldybių planus, apie tų kolektyvinių sodų teritorijas ir jų likimą. Apie tai, kad na, komunikacijos, jeigu jau dabar įstatymas yra, kad sodo vidaus keliai, nu, gatvėm jų nevadina, bet sodo vidaus keliai jau priskirti savivaldą ir jos privalo prižiūrėti, tai kartu su tais keliais ten eina dažnai ir kanalizacija ir vandentiekis, bet viskas daroma chaotiškai, nes vieni žmonės yra sodo bendrijos nariai, kiti tiesiog, kai buvo būsto programą vykdant, buvo leista statyti namus ir pirkti namus sodo teritorijoje, normalius gyvenamus namus, didelius, ne sodo namelius. Tai ten žmonės prisipirkė ir gyvena ir jie, tai kiti ir susitvarkė yra.
Bet va, ta, reikia tokio, pabaigti su to chaotišku planavimu, tiek Vilniaus, tiek kitų miestų, kur ir tada išsispręs ir šitas problemas. Tai turėti bendrosius planus, žinot, link kur jie plėtojasi, kas už ką atsako, vyriausybė turi strategiją, skirti finansavimą ir čia yra baigtinis dalykas, tik čia nereikia ištisai ir ištisai kažką. Čia vieną kartą sutvarkė ir tos komunikacijos, kanalizacijos jau dešimtmečiais tarnauja, tai čia tiesiog reikia paimti ir padaryti. Sutikčiau su viskuo, jeigu ten nebūčiau patekęs audroju, o čia Vilniui. Čia šios problemos sena. Gerai, bet kokia atveju laikas baigės, labai dėkui, ačiū už pokalbį, labai dėkui už išsakytas mintis, dėkui, kad radot laiko ateiti ir šeštadienio vakaro žiniausiam turėsim šitą. Ir internete vakarį. Ačiū.